Sveiki gyvi, čia Vidas Pinkevičius ir šiandien papasakosiu apie tai, kaip sudaryti harmoninį tetrachordą. Harmoninis tetrachordas turi pustonį, pusantro tono arba padidintą sekundą ir pustonį. Šitoks įdomus variantas tetrachordo, nes iš kraštų yra pustonį, o per vidurį yra padidinta sekunda arba pusantro tono, tonas su puse. To pažiūrėsim klaviatūroje, kaip tai atrodo nuo do. Do, re, bemol bus pustonis. Ir dabar atraskime pusantro tono nuo do, nuo re, bemolio. Žiūrėkit, tris klavišiukus, viens, du ir trys. Do, re, bemolio, re, be kar yra pusė, re, be kar ir re, dies yra du, vienas tonas ir re, dies, mi yra pus, dar vienas pusė, pusė tono. Tai pusantro tono, tonas su pusė yra būtent re, bemol ir mi. Ir tada mi, fa. Dar kartą, žodžiu, do, re, bemol yra pustonis, tada re, bemol, mi, bemol yra tonas, bet jo mums nereikia, mums reikia mi, dar pusė tono. Tai re, bemol, mi bus pusantro tono. Arba tarsi skambesys tarsi mažos tercijos intervalu, iš tikrųjų skamba panašiai taip pat. Ir mi fa do, re bemol mi fa. Bet aišku, čia yra ne tercija, o padidinta sekunda. Užrašykim do, re bemol mi ir fa. O žemyn būtų taip. Do, si, la bemol ir sol. Do, si, la bemol ir sol. Do, si, la bemol ir sol. O nuo re, re, mi bemol, fa dies ir sol. Matot, mi bemol ir mi yra pustonis, o mi fa dies yra tonas. Tai kartu mi bemol fa dies yra pusantro. Re, mi bemol, fa dies ir sol. Dar kartą. Re, mi bemol, fa dies ir sol. O žemyn. Re, do dies, si bemol, la. Va čia yra pusantro tono arba padidinta sekunda. Re, do dies, si bemol, la. Na, dar nuo mi pažiūrėkime. Mi, fa, sol, dies, la, fa, sol, dies, pusantro tono. Mi, fa, sol, dies, la. Pusantro tono, fa, sol, dies, arba padidinta sekunda, kitaip sakant. Nes fa, sol yra tonas, aišku. Na, dar žemyn. Mi, re, dies, do ir si. Mi, re, dies, pustonis, re, dies, do yra pusantro tono arba padidinti sekundą ir do, si pustonis. Mi, re, dies, do ir si. Gerai, galim paklausyti, kągi čia užrašėme. Na, štai ir viskas. Tai dabar turėtume padainuoti, parašyti, atpažinti ir pagroti šitos harmonijos tetrachordus nuo visų baltų ir nuo visų juodų klavišų. Nuo juodų tai ir dies, ir bemolį turėtų būti. Ir aukštyn, ir žemyn. Bet pirmiausia, pabandykite pagroti, paskui pabandykite atpažinti. Kai grojate, įsirašykite save ir paskui, reiškia, paleiskite ir atpažinkite per mobilų telefoną. Paskui užrašykite natomis ir tik tada padainuot, pabandykite, gerai. Ir visą tai padarykite nuo baltų ir nuo juodų klavišų. Tai va, štai ir viskas šiandien šiai pamokai. Iki kito karto pasimatysime neužilgo kitame video. Ačiū už dėmesį.